Treneri, karštas finalas, čempionai. Labai geras finalas, iš tikrųjų, tai to ir tikėjausi. Ir iš tikrųjų, kaip visą laiką sekasi geriausia dar galvoju. Kaip trumpai vertintumėt visą savo sezoną? Iš tikrųjų geras sezonas, nei vienų rungtynių KGML nepralošėm 2000 metų čempionate. Aš galvoju, kad geri vaikai. Kaip galima išskirti šio amžiaus grupės vaikų krepšinį, kuo jis išsiskiria iš kitų? Aš nežinau, gal komandinis labiau krepšinis, nes jau antrus metus įrodome, kad iš tikrųjų nugali komanda. Ne vienas, ne 2-3 žmonės, o komanda nugali. Žaidžiam kaip komanda, dėl to ir nugalim galbūt. Finalas reto gruodžio, nepasisekė šiek tiek? Šiandien sėkmė buvo ne mūsų pusė. Atrodo, galėjau ir perlaužėm varžovus ir visos baudos buvo metamas, bet sėkmė šiandien buvo jų pusė. Pataikė tritaškį tokį sunku, jie įmetė iš pakrepšio, mes neįmetėm. Ką padarysim? Vis dėlto sidabro medalį, džiaugiatės? Džiaugiamės, taip. Sakau, kaip ir sakiau, aš nemanau, kad čia komandos yra kažkuris stipresnis, nes nebitgara lygas. Tiesiog šiandien jiem pasisekė, mums nepasisekė. Kitais metais bandysime atsirevanšuoti. Kaip treneri galit įvertinti savo visą sezoną? Sezonų džiaugiuosi, viskas vyko pagal planą kryptingai. Tikrai kaip tikėjausi, taip viskas įvyko. Tik tai galbūt, jeigu būtų šiandieną pergalė, tai būtų viskas idealu. Baigėsi mažasis finalas, kuriame laimėjot. Kodėl laimėjot? Pasakyk, Eimutė, tu. Gerai gynėmės, Rokas ypač. Kas gerai dėl kamuolių kovoja? Romas dirda. Ar esat patenkinti šiais metais savo pasiekimais? Ar treneris geras? Kaip? Labai! Žiauriai! Šiandien buvot jūs stipresni ar priešininkai labai silpni? Lygų. Ir taip ir taip. Jie silpni, mes stiprus. Iš tikrųjų, bandėme apginti praeitų metų trečios vietos mažojo finalo, trečios vietos prizinę vietą, nes buvom praeitais metais likę treti. Tai šiemet irgi turėjom šansų patekti į finalą, bet nepavyko, buvo iškritę dauguma žaidėjų. To pasiekoje gavosi, kad turėjom žaisti dėl trečios vietos. Kaip matot, šiandien mums visai neblogai sekėsi žaisti. Bandėme kuo greičiau pabėgti. Pirmoji pusėje, galim sakyti, pavyko tai padaryti, bet antroji žaidimo pusėje labai vaikai visi pradėjo skubėti ir gavosi žaidimas labai sunkiai prognozuojamas. Tai klaida, tai puolimas užbaigtas taškais. Iš šono pasižiūrėjus, komanda labai graži atmosfera, visi vaikai vieningi. Treniruočių metu kartais stengiamės, kaip ir žaidimo formą, sužaisti kažką panašaus, kad komanda būtų kaip vienas su kitu draugai ir, kaip matot, pavyksta tai padaryti. Savo vaikai šiame sezone esat patenkintas, progresuojat, žengiat į priekį? Šiais metais planavom, kad privalom užimti mažiausiai Kaune 3 vietą tarp bendramžių. Šitas etapas, galim sakyti, pavykęs buvo. Vėliau žaidėm miesto pirmenybėse su vyresnių komandomis. Ten irgi neblogai pasisekė, nuėjom iki atkrintamųjų varžybų, bet aišku, kai vyresni vaikai patekom su stipresnėm komandom ir teko nuleistom galvom pralaimėti, bet Lietuvoje, galim sakyti, pasirodėm neblogai, nes žaidėm irgi su vyresniais metais ir iš esmės likau patenkintas ir viso sezono metu išlikom kaip komanda ir labai džiaugiuosi, nes pavyko laimėti nors vieną titulą, bet likom laimingi ir tikiuosi kitais metais į finalą gal pateks. Aišku, jeigu paklausčiau, ką komandai galima įskirti, turbūt pasakytumėt, kad visa komanda yra gera. Taip, norėčiau pagirti visą komandą, bet šiandien labai netikėjau, kad Ignas Galicinas taip gražiai sužais. Net visa komanda buvo nustebę, bet labai džiaugiuosi. Aš
visais vaikais negaliu išskirti nei vieno, nes visi vaikai man yra lygus.